Sveiki, bičiuliai. Šį kartą Auto Plus'o YouTube'ės kanale jums nepasakojam apie jokį konkretų automobilį, o aptarsim keletą alternatyvių kūrų varomų transporto priemonių tipų, jų gaunamas privilegijas ir pagrindinės savybės. Kaip visuomet, subscribe'inkit mūsų kanalą, spauskit varpelį esantį šalia, o jeigu video patiks, dar užmėskit ir laiką. Jeigu esate žalesis vairuotojas, kuris siekiate švaresnės aplinkos man, sau ir mūsų ateities vaikams, tai visų pirma, jūs esate šaunuolis, bet tikėtina, kad šiuo metu sukate galvą ir galvojate, kokio tipo hibridą arba elektromobilį pasirinkti. Šiandien mes jums tą ir papasakosim, todėl neperjunkit kanalo. Pirmasis objektas, apie kurį kalbėsime, tai yra elektromobilis. Elektromobilis yra varomas 100% tik tai elektros energija ir visa jėga į ratus perdodama tik tai elektros pagalba. Būtent toks automobilis dabar stovi šalia manęs, tai yra naujasis Volkswagen kūrinys ID4. Būtent šis automobilis ir buvo išrinktas šiemet pasaulio metų automobiliu. Antrasis objektas – paprastasis hibridas. Kaip pavyzdį imkime Toyota CHR ar mums jau tiesiog į kraują įaugusius ir kasdien keliuose matomus Toyota Prius. Tokie automobiliai turi du variklius – tai vidaus degimo ir elektrinį. Jie gali dirbti arba kartu, arba kiekvienas atskirai. Tai parenka automobilis. Puikiausiai principas atsiskleidžia tuomet, kai jūs atsistojate į kamštį. Važiuojate keliu su vidaus degimo varikliu, turite tam tikras sąnaudas, sustojate į kamštį, vidaus degimo variklis išsijungia ir jūs naudojate tik elektros energiją ir tuo tarpu jūsų išmetamas į aplinką CO2 yra lygus 0. Trečiasis objektas – įkraunamas hibridas, dar vadinamas plug-in. Toks automobilis turi ir vidaus degimo variklį, ir bateriją, kurią reikia pakrauti. Dažniausiai plug-in hibridas turi benzininį vidaus degimo variklį, tačiau retais atvejais galima rasti ir dyzelius. Pagrindinis ir nuo kiekvieno visiškai nesvarbu, kuo varomo automobilio neatsiejamas dalykas, tai yra kuro arba šiuo atveju energijos papildymas. Pakalbėkime apie kiekvieną atskirai. Tik elektra varomo automobilį teks krauti. Tai galite daryti, pavyzdžiui, ir namuose iš 220 voltų rozetės. Tačiau tikėtina, kad automobilį pasikrausit per parą, o gal net ir dvi. Galite automobilį krauti pakrovimo stotelėse, tokiose kaip ši. Jeigu jūsų elektromobilis naujas ir turi greito pakrovimo jungti, o šalia jūsų greito pakrovimo stotelė, tikėtina, kad nuo 20 iki 80% automobilio bateriją užkrausite panašiai galbūt per pusvalandį ar truputėlį ilgiau. Tačiau jeigu naudojate seną elektromobilį, šiek tiek senesnį, kuris neturi greito pakrovimo jungties ir atvažiavote į silpną pakrovimo stotelę, tikėtina, kad laikas bus 3, 4 ar net 5 kartus ilgesnis. Paprastojo hibrido krauti net nereikės. Jam tiesiog užpildys stebaką, o elektrinis motoras pasikraus nuo benzininio tiesiog jums važiuojant. Na, o įkraunamai plug-in hibridą turėsite ir krauti pakrovimo stotelėje, ir pildyti automobilio baką. Tačiau jeigu tingėsite, neturėsite noro ar laiko, automobilio krauti nėra būtina, galite važiuoti tiesiog su vidaus degimo varikliu. Keliaujant į užmestį su vien elektra varomu automobiliu, svarbu suprasti ir tai, kad pakrovimo stotelių nebus, kaip mums įprasta rasti degalinės kas 15-20 km. Pagrindiniuose Lietuvos keliuose pakrovimo stotelės išsidėsčiusios kas maždaug 50-70 km, todėl tolimas keliones tiesiog teks planuoti. Ant mano pasakotų skirtingų trijų tipų automobilių dedasi ir šiek tiek tokie numeriai. Pavyzdžiui, paprastasis hibridas gaus mums jau įprastus valstybinius numerius su trimis raidėmis ir trimis skaičiais. Tačiau tiek įkraunamas hibridas, tiek 100% elektromobilis gaus numerius prasidedančius raidėmis EV. Šie numeriai dar turi ir šiek tiek privilegijų, apie kurias jums tuo ir papasakosiu. Elektra įkraunami ir tik elektra varomi automobiliai turi parkavimosi privilegijų mieste. Iš įmonės susisiekimo paslaugos galima išsimti metinį leidimą, su kurio pagalba mokamose parkavimo vietose automobilis statysite visiškai nemokamai. Tai ypač patogu, jeigu pavyzdžiui gyvenate centre.
Apie nuvažiuojamą atstumą labiausiai reikia galvoti vien elektra varomo automobilio savininkui. Mat pasibaigus elektros energijai neliks nieko kito, kaip tik tai nusisamdyti traliuką ir vežti automobilį iki artimiausios pakrovimo stotelės. O jeigu kartais ieškosit naujo elektromobilio ir jo nuvažiuojamo atstumą skaitysit gamintojo puslapyje, numeskit bent 25% ir tada žinosit, kokia yra realybė. Įkraunamo plug-in hibrido nuvažiuojamas atstumas vien elektra dažniausiai svyruoja nuo 30 iki 50 km priklausomai nuo baterijos senumo, na ir pačio automobilio amžiaus. Tačiau pasibaigus elektros energijai visada galite užsikurti vidaus degimo variklį ir tiesiog važiuoti tolyn. O paprastoje hibrido jokia rida apskritai neriboja. Svarbiausia, kad pakeliui būtų benzino kolonėlių. EV raides turintis numeriai dar suteikia ir galimybę važiuoti kai kuriomis autobusų juostomis, kurios yra pažymėtos elektromobilio ženklu. Taip ne tik sutaupysite elektros energijos, bet ir greičiau grįšit namo ir galėsit susitikti su savo žmona ar vaikais. Žinoma, nereiktų pamiršti ir pačio važiavimo. Pavyzdžiui, važiuojant su paprastuoju hibridu, vidaus degimo variklis neišvengiamai užsikurs kažkokiu tai metu ir pradės jaustis mums jau įprastas drebuliukas. Su plug-in hibridu pasirinksit važiuoti elektra ar benzinu, bet važiuojant benzinu jausis tas pats. Na, o vien tik tai elektros energiją vartojančių automobiliu važiuojant, jūs lydės tyla ir ramybė. Pirkdami vieną iš šių trijų transporto priemonių arba bet kurią kitą, svarbiausia, turite apgalvoti pagrindinį dalyką. Koks jūsų gyvenimo būdas ir kokios jūsų pagrindinės kelionės. Pavyzdžiui, jeigu jūsų pagrindinis dienos kilometražas susideda iš maždaug 40 km, įskaitant važiavimą į darbą, į namus su trumpu užsukimu į sporto klubą arba parduotuvę, tikėtina, kad jums geriausias automobilis yra įkraunamas plug-in hibridas. Tuomet galėsite visą elektros energiją skirti važinėjimui kasdien, pirmin atgal į darbą ir iš jo, o benzininio arba dizelinio variklio pagalba važinėti į tolimas keliones, negalvojant apie pakrovimo stoteles. Jeigu jūs savo maršruto planuoti absoliučiai negalit ir, pavyzdžiui, važinėjant mieste, jums gali paskambinti ir už 15 minučių ar už 5 minučių gali tekti išvažiuoti į Klaipėdą, Panevėžį, Šiaulius ar kitą tolimą miestą, bet jūs norite taupyti sąnaudas visuomet, tikėtina, kad geriausias pasirinkimas jums bus paprastasis hibridas. Tuomet tiesiog užpilsite pilną baką kuro ir važiuosite, kur mato akis. O jeigu jūsų pagrindinės kelionės vyksta mieste, ten, kur labai daug pakrovimo stotelių, ypatingai jeigu mieste važiuojate labai daug kilometrų ir norite sutaupyti pinigų, o užmiesčio kelionės visuomet galite planuoti, manau, kad geriausias pasirinkimas jums bus 100% elektrinis automobilis. Su juo ne tik sutaupysite pinigų, bet galėsite retkarčiais išvažiuoti ir į užmiestį, jeigu kelionės teisingai susiplanuosite. Kokią alternatyvių kūrų varomą transporto priemonę pasirinkti priklauso tik tai nuo jūsų. Mes savo ruoštų galim tik patarti, kaip teisingai tą padaryti, kad galutinėme tuške turėtume transporto priemonę, kuri jūs džiugins dar labai ilgai. Bet kad apie švarią aplinką ir mūsų aplink mus esantį orą galvoti būtina, fakto nepaneigsiu. Geriausias būdas tą daryti – pradėti nuo savęs. Bičiuliai, šiandien tiek, susimatom už savaitės.